97 ir 8. Radio stotis RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radio stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, sveiki gyvi, čia radio virtuvė atsidaro, aš tos virtuvės šefas Arūnas ir šiandien radio virtuvėje Jolita ir Kristina. Sveiki, laba diena. Malonu jūs matyti, na, po rinkimų moteris radio laidoje, radio virtuvėje. Dalyvavot, aišku, balsavot rinkimuose. Žinoma. Pilietinė pareiga, o kaip kitaip? Atidavėm savo balsą. Tikimės, kad tikslingai, kad pasiteisins. Na, aš iš jūsų veidų suprantu, kad pasisekė jums tuose rinkimuose. Jūs iškiai laimėjo ar kaip? Nu, sakykim taip. Sakykim, nesakysim. Aš ir neklausiu, už ką balsavot, nes taip dar būna žmonių, kurie klausia, už ką balsavot. Ir šiandien radio virtuvėje, na, sriubytė tokia kruopų. Bet man patinka perlinių. Ir vištos krūtinėlė. Na, vištiena man irgi patinka, nors sako, jautiena geriau. Ar ne, Jolita? Tinka viskas, kas skanu. O kai alkanas ir po rinkimų. Kaip tik. Taigi, ir šiandien, na, tie du patiekalai ir dvi temos, tai moteris politikoje. Ar reikia daugiau moterų politikoje? O antra tema... Boso diena artėja, ar ne? Mhm. Ar turit savo bosą, o gal pačios esat bosės? Ir, na, kaip bebūtų, Lietuvoje ta diena irgi minima. Na, šefa, tai tikrai šiandien turim su savim. Pasveikinti. Sveikinsim vėliau, bet virtuvė šefas yra vienas ir nepakartojamas. O kaži, ar yra šefo diena? Nu, šefo nėra, boso yra. Virtuvės šefo. Na, negirdėjau, žinokit, kažkaip tai... Reiks pasidomėti. Ta mūsų virtuvė pati maloniausia pasaulyje, kaip aš visada sakau, nes vienintelė tokia laida, radio virtuvė, virtuvės pokalbiai. Na gerai, rinkimai. Mes pirmą turą turėjom, ar ne? Antram turė irgi balsuosit? Žinoma. Vien balsiai. Balsuosim ir stebėjom, na, ne visą naktį turbūt iki paryčių, bet labai įdomu, tai ryte atsikėlus tikrai tas rezultatas, koks jis jau buvo skelbtas, labai įdomu. Kažkas nustebino, Jolita. Taip, nustebino, kai kas netikėta, dėl nekurių džiugu, kad praėjo ir nepraėjo tuo pačiu. Na, tai yra... privalomas dalykas ir manau, kad kiekvienas pilietis tą pilietinę pareigą atliko ir lauksim toliau. Na, bet jūs pačios negalvojat, kada eiti į Seimą, kaip sako dabar, na, kandidatuoti, iškelti save ir dalyvauti rinkimuose jau kaip kandidatėms. Nebuvo tokių minčių? Aš už Kristiną balsuočiau. Tokia, aš irgi balsuočiau, bet kad jinai, va, neina. Aš negaliu. Kodėl? Mane įpareigoja statutas. Aha, na bet tai kodėl? Na, tai kiekvienas pilietis turi teisę dalyvauti rinkimuose. Kaip kandidatas. Mano darbinė aplinka įpareigoja mane būti politiška. Aha, tai darbe. Taip. Bet po darbo. Kristina, įsivaizduokim, kad nėra jokių statutų. Ar keliautum į Seimą? Aš labai rimtai pasvarstyčiau. Visų pirma, kurią pusę pasirinkti. Kurie kryptimi eiti ir kokią komandą burti, ar prie kokios komandos šlietis, taip žinoma, tai yra labai atsakinga ir galbūt aš tam dar per jauną. Jolita, pastebėjai, kaip rimtai kalba Kristina. Jie ruošiasi, aš manau. Ko gero, neatsisakytų tos minties. Gerai, mielosios, dabar per traukėlę muzikinę ir po pertraukos mes grįšim prie savo patiekalų ir pakalbėsim apie moteris politikoje. Gal jų reiktų daugiau? Dabar pertrauka. RS2 visada linksmiems. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Sveiki gyvi, sveiki gyvi, čia radio virtuvė. Aš Arūnas, tos virtuvės šefas, ir šiandien radio virtuvėje priminsiu Kristina ir Jolita.
Ir kaip sakiau, moteris politikoje. Man, pavyzdžiui, patinka moteris politikės, bet jų yra labai nedaug. Kodėl? Aš galiu tiksliai pasakyti, kiek jų yra. Kiek? Būtent šiuose rinkimuose. Taip. Vyriausiai rinkimų komisija paskelbė, kad įregistruotų kandidatais į Seimo narius asmenų sąrašus. Dauguma kandidatų yra vyrai, jie sudaro 66,7% taip kandidatų. Moterų rinkimuose dalyvauja kiek daugiau nei trečdalis, 33,3. Ir tokia labai įdomi statistika, kad statistinis kandidatas į Seimą yra aukštą išsilavinimą turintis 50-metis vyras vardu Vytautas. Vytautas ir kiek turto jis ten irgi turi kažkiek čia sukaupęs. Čia statistika nutyli. Aha. Bet va tokia yra šių metų, šių dienų statistika. Tai moterų mažuma. Mažuma moterų. Ir šiaip iš tiesų yra tam tikros kvotos, kiek gali būti moterų. Tai ir mes galim norėti daug, bet yra kiek yra. Na, paimkim dabartinį Seimą dar vis esantį, kol naujo nėra. Tai 34 moteris ir 141 Seimo nario. Tai yra nedaug. Labai nedaug. Nedaug. Bet moterų daugėja. Jos ryškios tokios būna kartais. O, kartais per ryškios. Aš tai visada sakau, kad moterų šiek tiek turėtų būti daugiau politikoje, nes jos suteikia tokio, kaip be būtų keista, bet čia mano toks požiūris, tokio racionalumo kartais, aštrumo, emocijos, veikos. Nes vyrai kartais taip, na, nusiverslina, aš taip sakyčiau. Jie tokie politikai, verslininkai tampa, moteris tokios, na, jos palvingesnės yra. Jolita. Ir dažnai būna konkretesnės. Tikrai ir asmeniškai pažįstu keletą moterų. Tai man smagu ir džiugu matyti, kaip jos veda posėdžius, kokios jos yra konkrečios, kaip jos domisi žmonėmis ir dėmesį skiria tai... Smagu. Arčiau realybės galbūt. Arčiau realybės, taip. Ir tas moters vaidmuo politikoje, jis yra labiau besirūpinančios kitais vaidmuo, o vyras, kaip ir šefė sakėte, verslo interesai ir toks labiau besirūpinantis savimi ir tokiais kitokiais interesais. Narcizai gal tie vyrai. O moteris tokia labiau motina ir besirūpinanti kitais. Jaučia atsakomybę už visuomenę ir už rinkėjus. Man kaip gražiai. Na, bet vat kodėl tų moterų trūksta politikai? Pažiūrėkim vyriausybę dabartinę. Viena moteris iš viso kabineto ministro. Na, iš tikrųjų, tai Europai mažai tokių vyriausybių yra, kur tiek mažai moterų būtų. Aš tikiu, kad mes pasivysim. Kad vyrai... kita vyriausybė bus moteriškesnė, ar ne? Viliuosi. Na, vyrai vis dėlto yra labiau okupavę šitas pozicijas ir manau, kad moterim tikrai yra sunkuoka, kaip ir kažkada kalbėjom laidoje apie moterį vadovę. Pateikti savo gebėjimus, išvelgti. Na, vyrai pasakė, nukirto ir atrodo, čia kartais nėra ką diskutuoti. Netgi tuos pačius dalykus turi labiau įrodinėti ir argumentuoti, kad patektų. Na, tai... Nes jeigu vyras, tai vadovas, jeigu vyras, tai 100% politikas. Ir vyras lyderis, bet moteris yra ne ką prastesnė lyderė, tik tie, kad jai reikia daug stipriau argumentuoti ir rodinėti savo lyderystę. Viena politikė, kurią aš labai gerai pažįstu, ir garsi politikė, pavardės neminėsiu, ir man taip pasakė, aš turėjau visą gyvenimą būti visą galvą aukštesnė už vyrus, nes kitaip jie į mane žiūrėjo, na, ne taip. Reiškia, kiekvieną kartą jį turėjo įrodinėti, kad jinai sugeba, gali ir taip toliau. Aš manau, kad ir dabar yra. Ar tai būtų politikė, ar tai moteris būtų vadovė, ar verslininkė. Jinai visada turi įrodinėti. Na, tokia jau mūsų, kaip Kristina sako, stereotipai, prigimtis. Bet taip, faktai yra tokie, kad moteris visą laiką turi įrodyti ir atstovėti savo vietą pasaulyje. Na, aš taip pažiūrėjau, vat, pirmas turas Seimo rinkimų įvyko ir Šiauliai, pavyzdžiui, dvi apygardos, na, mieste. Ir vyrai išėjo į antrą turą, moters dėja nėra. Na, ką darysi, linkėkime... Saulės krašto, ar kaip ten tiksliai vadinasi apygardoje. Na, taip, kaimiškoj toj Šiaulių rajono, ten Rima Baškienė, jinai ten pirmavo ir ko gero ir laimės eilinį kartą. Tai va, turėsim tokią netoli moterį politikę ir turim ją. Na ką,
linkėkim, kad tų moterų politikoje būtų daugiau. Vyrai, na, suteikit galimybę, ar ne? Pasireikšti moterim lyderiam, parodyti savo charizmą. Politika būtų žmoniškesnė. Atsakingesnė ir žemiškesnė. Gerai, dabar pertraukėlė muzikinė, po pertraukos mes grįšime ir aptarsime bosą. Kaip sveikinti, ar sveikinti, nes artėja boso diena. 97 ir 8 FM. Radio stotis RS2. Visada stipriems. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taigi, čia radio virtuvė, Šarūnas, tos virtuvės šefas, ir jį veikia ta radio virtuvė kaip atominė jėgainė, čirškė, verda, kepa. Jolita ir Kristina šiandien radio virtuvėje, ir mes dabar aptarsime boso dieną. Ji artėja lapkričio 16. Spalio 16. Suklydau. Tie rinkimai išmušė iš vėžio. Spalio 16, boso diena tarptautinė? Tarptautinė. Pradėta minėti 1958 metais Jungtinėse Amerikos valstijose. A, iš Amerikos atėjo. Iš Amerikos. Kaip ir daugelį visų. Kadangi dukra buvo savo tėvo sekretorė, sugalvojo pasveikinti tėvą per jo gimtadienį ir sugalvojo, kad tai bus kaip sveikinti kaip ne tėvą, o bosą. Per jo gimtadienį, na, nuo to ir prigijo. Ir ta šventė populiarėja, šiaip kolektyvuose, įmonės, aišku, karantinas dabar ten visokios koronos. Aš sakyčiau, buvo prieš keletą metų ypatingai populiari. Ar dabar šiek tiek, galbūt, slūksta. Aš manau, nublankusi. Arba nėra gerų bosų, arba, yra tik geri šefai. Arba visi perdegė su tokiom, galbūt, iš šalies primestom. Na, šventėm. Taip. Kaip pasveikinti bosą, boso dienos proga? Na, kaip? Ką jam dovanų įteikti, kavos išvirti. Žinot, populiariausios dovanos, kokios yra boso dienai, tokia jau irgi statistika, tai yra puodeliai su boso atributika, marškinėliai su juokingais užrašais ir graviruotos verslo dovanos, tai čia yra oficialesnės. Tai tokia yra lietuvių statistika, gal kiek banalu. Man atrodo, visi mūsų žinomi ir pažįstami bosai yra gavę būtent visą šitas dovanas. Kiekvienais metais. Arba koks kelialapis anksčiau dar būdavo išsiųsti bosą kažkur. Kad dingtų iš akių, ar ne? Tarp moterų bosų populiariausios ten spa, masažai ir visokios kitokios procedūros, o vyram ekstremalumai. Aha. Visokie parasparniai. Ekstremalų sportai visokie. Na gerai, o jūs bosės ar ne bosės? Paklausiu taip. Jolita, tai man atrodo, kad prie bosių yra. Vienas buvęs mano šefas kažkada irgi kalbėjo, sakom, na, stambus vyrukas, sakom, nu, su boso diena, sako, koks aš bosas, sako, aš kanistras. Tai taip labai smagiai išsisuko iš boso dienos, o man tai norėtųsi išvesti galbūt ar sulaukti padėkų ir kitiem. Nebūtinai va ta diena, kuri yra nustatyta tarptautinė. Vat jeigu turi būti ten ta ir mes turim švęsti. Tiesiog. Nes dažnai būna jį iš pareigos, pasižiūrėjau į kalendorių. Taip. Nu, reikia kolektyvą, suburiam kolektyvą, kaip ten sako, susimeskim po 2 eurus ir padovanokim, nes reikia. Va, iš to trejo to banalybio, ir nes reikia. O tada kartais kolektyvui galvos skausmas, nu va, artėja bosą. Nu ką čia, aha, pernai dovanojom tą. Puodelį marškinį. Užpernai dovanojom tą ir dar ten kažką. Tiesiog, nu. Kartais parodyti dėmesį, kaip šiaip ir sakėt. Neprisiriškim prie dienų. Padarykim kavos, atneškim pyragėlį, padėkokim, pasakykim galų gale gerą žodį. Ir tai, manau, kad kasdien galima pasakyti taip gerą žodį. Man gyvenime taip yra nutikę, kad aš turėjau bosų nemažai ir man pasisekė. Dauguma tų bosų buvo, na, puikus. Tarp jų buvo net kelios moteris, puikiausios bosės iš tikrųjų. Ar švesdavote? Ar sveikindavot? Mes tuome dar nešvesdavom, bet mes visada kiekvieną dieną išgerdavom kavos, pasikalbėdavom ir apie bites, ir apie ūkį. Ir nepagalėdavot tikiu gero žodžio. Tarp kitko, moteris bosės, na, buvo puikios ir yra dabar netgi mano gyvenime. Nu, kažkaip tai vyrai, tarp vyrų buvo visokių. Kažkaip.
Bet šiaip man pasisekė, mano bosai buvo normalūs žmonės. Nes labai svarbu, ar ne, turėti gerą bosą. O kas yra geras bosas? Kuris yra ne tik lyderis. Kaip ten sako, jeigu prisidirbot, tai jau jūs. Jeigu kažkas pasisekė, tai čia jau man pasisekė. Tai kad būtų tas kumštis ir lyderis, kuris ir pastovėtų už save, ne tik kai sekasi už savo komandą, bet ir kai nesiseka, nes būna visko. Ir negalima džiaugtis vien tik tais laimėjimais, bet reikia ir paskatinti ir palaikyti. Ir taip pat ir pačiam bosui nepagailėti savo pavaldiniam gero žodžio. Ir bosas turi vertas būti pasveikintas ne tik per boso dieną. Ir iš reikalo. Jis tegul kiekviena diena būna boso vardo verta. Kažkaip tai jūs taip kalbate, kad su bosu tai ir laimėje, ir nelaimėje, ar ne? Kad jis būtų žmogus, normalus. Taip. Tai yra komandos darbinės šeimos dalis. Taip, kad nuo boso ir šefo daug kas priklauso. Gerai, mielosios. Ar su noru įsime darbą, ar nelabai? Mielosios, ką dabar čia viskas tuoj bus per traukėlę muzikinę. Čia mes patiekalų turim du, kaip sakiau, šiandien sriubytė ir vištienos krūtinėlė, čia sportininkų toks maistas, Jolita. Tu tikrai sportuoji? Taip. Labai tinka. Kaip smagu. Dabar pertrauko, po pertraukos mes grįšime į radio virtuvę. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Visada žingeidiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Taigi, dar turime kelias minutės, radio virtuvė dirba, bet po kelių minučių ji užsidarys. Aš Arūnas, tos virtuvės šefas, Jolita ir Kristina šiandien radio virtuvėje. Mielosios, tai ką mes šiandien aptarėm? Rinkimus šiek tiek, ar ne? Moteris politikoje. Laukiame moterų politikoje, ir skatinam ir palaikome. Aš balsuočiau už jūs, pavyzdžiui. Pagalvosim. Ačiū šefe už pasitikėjimą. Laukiu, jūs iškelsit savo kandidatūras. Tai turim suburti daugiau tokių tikinčių mumis. Radio virtuvė, tai galėtų būti kaip vos ne partija, ar ne? Galėtų. Tarp kitko, gera mintis. Radio virtuvės partija. Oi, čia geriausias mintis ir geriausias sprendimai. Virtuvės partija. Ūkiška, konkretu. Ir sotų. Ir visi patenkinti. Ir balsuotume, pakviestume moterį šeimininkės balsuoti, ar ne? Nes mes taip pasisakom už moterų teisės, už moteris, tai aš manau balsuotų. Protokoluojam. Ir turim bosą gerą. Lyderį. O ką dovanosim, Kristina, po laidos aš to pasakysiu. Gerai. Ne, čia dabar vyrai vis matuojasi premjero kėdę, o ar neatsitiks taip Lietuvoje, kad ta premjero kėdė atiteks moteriai. Visko gali būti. Gali būti. Aha. Netgi spėjom kam turbūt. Ir apsidžiaugtume, ko gero. Nebloga ta Ingrida, ar ne? Viską ir išdavė. Visas kortas. Nors ten kai kas jos nemyli, kai kas labai myli, čia žinot, kaip su politikais nebūna taip, kad visi mylėtų. Jo. Nors kaip moterim norisi, kad ją visi mylėtų, man taip atrodo. Mes už moterį politikoje. Ir už šaunius ir šaunias bosas. Ir bosus. Bosus. Ir šefus. Susitiksime mes kitą trečiadienį, mielosios. Dabar radio virtuvę uždarau. Indus susiplaunam patys. Tvarkoj? Sutinkat? Žinoma. Net balsuot nereikia. Ir aišku, artėtas antras rinkimų turas, mes turėsim progos balsuoti vėl. O jūs, radio klausytojai, balsuokite už RS2 ir virtuvės partiją. Ačiū, Jolita, ačiū, Kristina. Gražios dienos Tikiuosi visiems. Tikiuosi kitą trečiadienį vėl jūs pamatyti, iš karto kviečiu. Ir mes uždarome radio virtuvę. Visa. 97 ir 8. Radio stotis RS2.